reprezentacinė šio regiono ekipa Alytaus Dzūkija. Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalyje susitinka su svečiais iš Aukštaitijos, šio vakaro oponentus. Ir matysim, kaip jam pavyks šiandieną išspręsti tą pagrindinį dzūkų ginklą. 4-2, Skučas Leonavičiui, Leonavičius iš toli ir Panevėžio Lietkabelis. Labai žaibiškas reidas ir puikūs taškai, o čia Gintaras Leonavičius. Kaip pirmojo ketvirčio pabaigos, Hernandesas suranda Jacksoną ir Hakimas Jacksonas pelno pirmuosius taškus. Lukauskis arčiau krepšio Skučui. Atmestas kamuolys Kšištofui Lavrinovičiui, taikliausias šio sezono. Galimybės atakuoti iš toli Leonavičio nebuvo, čia Janavičius. Iš už užtvaros 3 taškai, 14-26. Panevėžio Lietkabelio ekipa dabar, Kšištofas Lavrinovičius taip pat puikiai perskaito žaidimą, perdimas po krepšių, Tarolio taškai, čia Gediminas Navickas. Dzūkijos veteranas. Hernandesas, Kazakauskis, Kazakauskis iš toli ir po taiko. Gaunama ir Lietkabelio atveju. Kamulio kontrolė, Dzūkijos atveju baudų metimai, kurios irgi paverčia 5 taškais. Jis čia Julius Kazakauskas ima dar vieną atkovotą kamulį ir tai yra suprantama. Pergalės atveju Panevėžiui tektų žaisti. Atkovoja kamulį po savojų krepšių. Williamso reidas, euro žingsnelis, gražus perdavimas Skučui ir Skučas. Įžiebėjų to energijos kibirkštimi Dzūkijos žaidime, čia dar ir klysta Lietkabelis. Karolis Gušikas perima kamulį, gražus Hudsono perdavimas ir 2 taškai. Kauno Žalgiris ir Panevėžio Lietkabelis yra, be abejo, ir pirmenybių lyderiai. Rizikingas perdavimas, tačiau ataka tęsiasi. Alejandro Hernandesas prieš Leonavičių. Hernandesas yra erdvės metimų ir pataiko. Ispanas jau ore priima sprendimą. Sprendimas teisingas, ataka tęsiasi. Čia Jacksonas. 2 taškai. Tvirtovė jau būtų visai kitokia. Skučas ima kamulį ir įdeda iš viršaus. Žygimantas Skučas. Jacksonas atgal Hernandesui, prieš jo Kšištofas Lavrinovičius, perdamas Mačernis arčiau krepšio, 2 taškai, 71-83, pirmos 2 Lietuvos krepšinių lygos komandos, o Kazakauskas dar pataiko iš toli. Dabar belieka sužinot, koks galutinis šių rungtynių rezultatas, o jis yra 86-80. Tokiu rezultatu Panevėžio Lietkabelis švenčia pergalę Alytuje.